Gal išeinam iš katedros? Palaukam, kol visi susirinkos. Čia biški plačiau už katedrą. Nu, tai gerai. Na jo. Išeinam dabar iš katedros šiek tiek, kur vatikėjo stovė čia visą šitą zoną. Matyra vieta. Tank, tankai į priekį. Na, yra čia tas toks, kaip ir šiame čiaukas. Tai... Čia žinau, kad negalim praeiti ant tų bardiūrų. Da, nebūkite, kur anėžius yra čia, šitą visą zoną. Gal nesuris riba. Tankai į priekį, tankai į priekį. Jie ar taip, jie ateina, tie mūsų žmonės, jie ateina apie. Kas iš tankų nori su Inviu įbėgti už jų? Pažiūrėkit, fūdą turit, ar viską pasiruošę su fūdu ir taip toliau. Kas turi sribas? Ar atsiminkit į Nordvestą, tik užėjus iš įtračiau, kai yra mobilį, Nordvestą užėjus yra iš kart mobilį, tai neikit į tą pusę, jeigu mes pušimsim, neikit link Nordvestą, gražiai eisim pro saptystą. Manau, kol jie susirinkti, nušaukšti po pietų. Morki, tu imk. Ką mes dabar darysim, mes tik juos pamatysim ir iškart engage'im, baisi, užbūsim labai agresyvus dabar. 50 šal. Jie jau kažkur šalia matosi. Jo. Gerai, į priekį, paeikit, visi depaisai į priekį, depaisai šiek tiek į priekį, vieničių. Neikit, bu jie resetys, resetys yra mūsų mobai bus. Palaukam, kol jis ir įsimušmų. Bomžas. Negerai, mobai, tai aš. Ne, mes nesistengsim, nebent tiesiai jos pušėt ant per apačią. Morkis, pasiruošęs būsi? Paisi, užsidėk sprintą. Bandysim. Sprintą ir invy tada jungsim. Užbėgam už jų ir vien volais atgal į savus. O? Taip. Ar atsimink, kad mes bėgsim čia dešinę pusę žemiau, taip šiek tiek žemiau ir pro apačią nersim. Ne, tai viršumą. Jau viskas centras išvalys, galim pro centrą. Ne, čia yra, matai, viršų mobų, tai lipti čia dar. Tai žemiau, tai mobus ir šakės. Viskas. DPS'ai prie nyžiaus laikykitės, DPS'ai laikykitės prie nyžiaus. Tai jau ateikite arčiau, pasiruoškite, engage'itės. Gerai, get ready, hebra. Tik nestakinkit, jie. Paikėt gal. Get ready, hebra. Užsidėj sprintą. Paikėt gal, kad nematytų, kad mes su Morkiu. Visi tankai pirmiais ir vinvolins ir trauks ir mėgsius. Gerai, pasiruošę. Laura. Vienas. Du. Trys. Judam. Traukam. Taip pat čia krūvus traukam, mes kaip centras. Šiaip iš kokių. Atsitraukit į betanką reikį. Ja, atgal kaldūnus meskit, atgal kaldūnus meskit. Atsargiai nestakinkit. Atsargiai neikit į viršų. Galim keičiai. Atsargiai nestakinkit tik tais. Sakykit kada. Gerai, get ready. Yeah. Go, tankai go. Dapasai follow, dapasai. Priekį, opa, apačioj miršta. Polo, push. Jeigu reikia HP, DPS, tik jis baloja, push. Ne, pulkit apačioj, nekit apačioj. Gerai. O, mes biškai pastakymai. Pavaišinam po biškelį, pavaišinam. Elitus supulino. Į priekį, bėgit, tas visi. Jau supulino. Tai push. Keep pushing. Faitame. Jie slaipa, nebėgit, faitas. Pavaišinam į priekį. Atsargiai šitie. Bėgit, resetins, į galą. Push į priekį, juos push. Tiesiog pušinam į priekį. Laura.
Pušinam, kilamo. Čeisnu mi kegalą. Keep pushing iš zonos, nice, gerai, kas iš nugaros gali pradėti lūtinti būčio vietą. Easy! Būtų jobų! Buvo sunku! GG! Čia tankai, viską padarė tankai, būdžio kada. Jo, vieni visus užmušė viską. Ei, čia vienas prieš, du priešai, matau viršai. Atgal einam, lūtinam ir į bossą lendam, užsimušim bossą ir išėjom. Mušam. Papingi kur. 3, jau 4 matau. Ateinu. Nenumirkis. Jau jie peršykėjo, šūdai netsmirda čia. Kurį visus saugus? Žiūrėk, tuoj papulinsiu vieną, pafišinsiu, frikį. Pasiruošę? Davai, čia kyvas. Palau, jo. Blet, lagas, eik tu, nach. Davai, varėkit iki galo, dar ateisim su mountais, su vitmolais. Bėgam. Ai, čia šiaip kažkas. Čia sargi štai salintas, sunaiteris. Niek, nebūtinkit ten sunaiteris, norit padvėsiu ir sukelsiu. Na, jis nacho tas frikį, blek. Pagausim tą ekranį. Neveikia. Čia šiandienas lūtas, nais. Kažkas salintas. Nemuškit nieko, nedarykit, nemuškit. Kažkas šitą. Dikėjai vis tiek. Pasiruzetinu. Ateik čia, ble. Su meškere, kai žvejojas. Gerai, iš mūsų minusų. Naugiai jūs today. Atsargiai mobai, jebra, alio, magas čia kažkoks. Neprisidirkit čia iš lempus. Važiavom atgal? Morki, eik atgal, nefik ten tas magas. Ne, aš agro paėmėjau iš jo. Sveiki. Gerai, išlūtinat viską, grįžkit tą pačiu keliuku, užsimušim bossą ir einam į stalatą tą patį kartą. Bidžiok hebra. Vienas tik tai mūsų nėra, kaip matau, ne? Čia jau išvaipinam kokį 15, manau, tikrai. Jis ten mirė? Jo. Iki. Pizė, aš jį sužvėjau du kart, karo čia pohoj, atsihylina toliau bėga. 16 išmušėm jį.